vakaro pasaka. Vytautas Tamulaitis. Žiogo vestuvės iš knygos Skruzdėlytės greitutės nuotykiai. Viskas ėjosi puikiausiai. Žiogas dirbo išsijuosęs, skubiai ruošdamasis vestuvių puotai. O padirbėti reikėjo iš pėties. Atsirado keletas kaimynų, kurie maloniai sutiko dalyvauti vestuvėse. Juos reikėjo pavaišinti. Būsimoji nuotaka gaudė gardžias cukrinės kirmelaitės ir sliekus, nešė į lušnelę ir dėjo ant stalo, kuris buvo užtiestas baltų ramunėlės žiedo lapeliu. Žiogas taip pat nesnaudė. Galvodamas apie svečius, norėjo paruošti kiekvienam jo labiausiai mėgstamo patiekalo. Ir dar prieš saulį leidžiantis, stalas jau linko nuo visokiausių gardžių valgių. Gulėjo puikios riebios kirmelaitės, minkšti ir jaunys liekai, kurie nors ir sukapoti į mažus gabalėlius, vis raitėsi ir kaip nors taikėsi pabėgti nuo poto stalo. Buvo keletas musių, kurias taip mėgo voras. Buvo jaunučių vikšrelių, į kuriuos pažiūrėjus visiems varvėjo seilės. Buvo ir daug kitokių užkandžių, mašalėlių ir amarų, kuriuos budrus žiogas sugaudė savo paskutiniai džiaugsmo ir laimės šventei. Bet labiausiai visų akį viliojo didelė statinaitė giros, kuri buvo supilta į riešuto kevalą su kvepiančiomis miško šaknelėmis. Gira raugė pati žiogo sužadėtinė iš grūdo ir kmyno, kuriuos po ilgų derybų su žvirblienė žiogas buvo išmainęs į laukinius žirnučius. Ir dar ne viskas. Viduryje stalo gulėjo didelis kepalas kvepiančio pyrago. Tai buvo baltos duonos gabalėlis, kurį žiogas, radęs ant kelio, jau seniai slėpė savo lušnelėje po lovą, nes laikė pokyliui. Kai šventė buvo suruošta, jaunavedžiai pradėjo laukti svečių. Greitutė, visą laiką padėjusi rūpintis namų sutvarkymu ir pasirengimu puotai, buvo paprašyta šeimininkauti prie stalo. Vos tik saulė nukrypo į vakarus, ėmė rinktis puotos dalyviai. Atėjo keletą žiogų draugų su smuikais, storas vabalas auksuotis, apsivilkęs puošnų švarką. Jį kiti vadino auksakaliu, nes labai mėgo girtis, kad turi daug aukso ir pasakoti nebūtas istorijas. Atėjo ir ilganosis margas riešutinis, be galo juokinga su savo smailia nosimi, kurios galų grauždavo visą, kas tik jam pakliūdavo. Atėjo ir kinivarpa, kuri netoliese dorojo sausą eglę. Ir poetė Boružė septintaškė. Boružė kiti vadino Marytė Katrytė Dievo Karvytė. Jie atvyko padeklamuoti savo kurtų eilių. Pasirodė ir vabalas Vandenmėgis, kuris mėgo plaukti aukštielnikas ir gyveno kiek toliau prie pelkės. Visi santūriai sutiko tik kuprotą vorą, kuris netoliese eglėje turėjo savo tinklą. Susirinko graži draugija. Visi buvo linksmi ir daug juokavo. Tik kiek išdidžiai laikėsi vabalas auksuotis, kuris mėgo gyventi ažuoluose ir adastuose. Gal todėl jį žiūrėjo visus iš aukšto ir nuolat kartodavo apie puikų radastų kvapą. Visų akis sužiūro į tamsiai mėlyną vabalą gegužinį trumpais sparnais ant nugaros. Jis išdidus ėjo tiesiai prie stalo ir atsisėdo gale jo, žinodamas savo ir savo prosenelių vertę. Apie jo garbingą giminę jau prieš 2000 metų kalbėjo pirmasis žmonių daktaras Hipokratas. Buvo parašytas receptas gegužinio vaistams, kuriuos jis nešiojasi kojų blauzdose. Jie gerai gydė žaizdas ir visokias ligas, gelbėjo nuo pasiutusio šuns įkandimo. Žiogas bėgiojo aplink stalą visus kalbindamas. Ačiū, kad nepasididžiavote ir atėjote.
Prašau, sveteliai, dabar vaišinkitės, kas jums prie širdies. Ir pats atsisėdo šalia savo sužadėtinės. Prie jo įsitaisė garsusis daktaras Gegužinis, o iš kitos pusės turėjo atsisėsti Greitutė. Toliau kiti svečiai. Stalo gale vabalas Riešutinis juokino visus savo pasakojimais. Jis vis erzino Kinivarpą, kad jie tikrai nutversės genys, kam ji graužė miško medžius. O ta, vos tik jai primindavo genį, sudrebėdavo iš baimės. Ji pyko ir gražumu prašė neminėti genio vardo. Bet Riešutinis lyg tyčia vis kartojo tą patį. Pamatysi, kumutė, vos tik sugrįši namo, tuo išgirsi genį besibeldžianti duris. Tok, tok, ar gaspadinė namie, pasišnekėti su ja noriu. Nutilktų pagaliau, sušuko Kinivarpa. Visi balsiai nusijuokė. Dabar juokimės ir linksmi būkim, bet rytoj ne vienam nepatariu pakliūti į mano tinklą. Įsikišo į kalbą voras, grauždamas musės kaulelius. Dievulėli tu, išpusta pilvi, tikriausiai ir mane suvalgytum, pasipiktino boružė. Mane, kurią net žmonės myli ir gerbė už tai, kad aš daug amarų išnaikinu nuo medžių lapų. Man būtų daug didesnis malonumas sušveisti gerą pažįstamą, negu kokį nežinomą skurdžių, atsakė voras. Ai, ai, sušuko boružė, aš bijau šalia jo sėdėti. Na, kas jau, atsiliepė voras, aš tavęs dar neriju, o mano tinklas toli. Bet ar gražu tau gazdinti svečiuose ir dar prie stalo, gėdino jį boružė. Pareigos, mano šventos pareigos suėsti visus, kurie įlenda į mano tinklą. Juokavo voras. Liaukite, sveteliai, įsikišo žiogas. Kas rytoj bus, mes negalime žinoti. Prašau ragauti giros. Greitutė sėdėjo tili ir mažai valgė. Jei taip įdomu buvo žiūrėti į šiuos skirtingus, visai nepanašius draugus, o gal net ir priešus, kurie šiandien buvo geri bičiuliai. Akivaizdu, kad rytoj sučiupę savo tinkle, voras jos nepaleistų, bet šiandien maloniai kalbina skruzdėlytė. Na, mažyte, o tau kaip sekasi? Ačiū gerai, atsakė Greitutė. O jums? Tikrai puikiai. Tik pagalvokit, veltui prisivalgyti tiek skanių kepsnių ir turėti tokią puikią draugiją. Taip ne kasdien nutinka. Man reikia kartais ištupėti prie savo tinklo net kelias dienas, kad bent šiek tiek padoresnį kepsnį sugautum, o kartais ir to negauni. Kad taip kasdien būtų žiogo vestuvės, parduočiau savo tinklą ir nusipirkčiau skrybelę vaikščioti į svečius. Vieni kalbėjosi, kiti valgė vikšrus ir sliekus, kurie vis neprarado vilties ištrūkti. O kai jau visi buvo sotus, gėrė gira ir linksminosi lygi pusiaunakčio. Eh, jei kas būtų matęs šitą draugiją tada, kai ant stalo beveik nieko neliko, o statinaitės giros buvo tuščios. Kiekvienas dainavo sau, vis norėdamas perrėkti kitą. Džiaugėsi ir šoko užmiršė viską, o žiogai taip čirpino savo smuikais, kad tiesiog reikėjo ausi susikimšti nuo triukšmo. Boružė septintaškė deklamavo eilės, jos pačios parašytas. Kinivarpa dainavo apie gardžią eglės tošį, vabalas auksuotis apie radastų kvapą, o Gegužinis kalbėjo pats su savimi, nes nebuvo kas jo klausytų apie sveikatą ir ligas. Tik vienas žiogas buvo rimtas ir šnipždėjo meilių žodelius savo sužadėtiniai į ausį. Po vestuvių jis turėjo mirti, bet tai netrupučio nebuvo baisu, įrodosi, visai nerūpėjo. Skambinkit, grokit, šaukė į savo draugams, tegu linksmos būna tos mano trumpos valandėlės šiame pasaulyje. Žiogai užtraukė smuikais kadrilį. Visi išėjo šokti.
sukosi susikabinę rankomis, trepsėjo kojomis, kaip tik mokėjo. Vabalas gegužinis šokdino kinivarpą. Ji buvo tokia nevikri, kad tiesiog juokas ėmė. Voras ant savo ilgų kojų sukosi kaip malūnas, nusitvėręs į glėbį boružę, kuri visai nepasiekė kojomis žemės. Paleiskit mane, šaukė ji, jūs mane suspausit. Bet voras tik juokėsi ir dar labiau sukosi, nežiūrėdamas nei muzikos, nei takto. Greitutė šoko su vabalu auksuočiu, kuris be galo stengiasi įtikti ir būti mandagus. Užmynęs jai ant kojos ar smarkiau pastumėjęs, visuomet atsiprašydavo. Po linksmo šokio visi sušilę atsisėdo pailsėti. Tuo tarpu pakilo žiogas ir tarė. Aš turiu išeiti. Ačiū visiems už apsilankymą. Mano džiaugsmo valandos jau pasibaigė. Ir jis užtraukė paskutinę savo dainelę. Nesmuikuosiu aš daugiau, mano džiaugsmas baigėsi jau. O jūs šoki dar visi, puotos džiaugsmo kupini. Man dainuot nėra kada, mirsiu linksma su daina. Jūs lik ryto neišeikit, puota linksmi visi baikit. Greitutė klausėsi šitos dainos nuliūdusi. Jai tiesiog buvo nesuprantama, kodėl žiogas taip keistai dainavo. Jokių būdų netikėjo, kad jis mirtų. Bet tai buvo tiesa. Jis linktelėjo svečiams, pravėrė duris ir išėjo. Ir čia pat ant lūšnelės lenkščio atsisėdo ir liūdna susimastė. Sudie, brangusis, tarė jos sužadėtinė. Padėjus kiaušinėlius ir aš numirsiu. Dabar jau tavo vaikai gros. Tai pasakiusi, dingo miško tamsoje. Staiga žiogas pargriuvo ir padėjęs galvą ant žemės, sunkiai atsiduso. Greitutė, kuri visą tai matė, pribėgo prie jo ir tarė. Kas jums yra? Gal bloga pasidarė? Ne, atsakė žiogas. Man gera. Palikit mane ramybėje. Beje, pridėjo jis, laimingo kelio į namus. Tai pasakęs, žiogas numirė. Greitutė puolė į lūšnelės vidų ir sušuko išsigandusiu balsu. Žiogas mirė, žiogas mirė! Bet jai teko nustebti, kad jos žodžių svečiai visai nepaisė. Nesisieluk, mažyte, tarė ramiai voras. Ir kas čia nepaprasto? Toks žiogų gyvenimas. Vedė žmoną ir mirė. Ir mes mirsime. Kaip radom, taip ir paliksim. Tad muzikantai sau linksmi vėl traukė smuikais. Greitutė buvo liūdna. Jai buvo nesuprantamas žiogų gyvenimas. Staiga prie jos priejo vabalas auksuotis ir tarė. Jūs taip mažai pažįstat pasaulį. Man jūsų gaila. Ir kokių nuostabių dalykų žemėje tik nėra. Turbūt nežinot, kad yra ir tokių, kurie tik vieną dieną te gyvena. Argi mes turime liūdėti, jei toks jų likimas. Ir jis nusitempė greitutę į kambario vidurį, kur sukosi ir šoko visi susirinkusieji, tarsi nieko nepaprasto čia nebūtų atsitikę. Triukšmas ir dainos skambėjo aplink, visi buvo linksmi kaip ir anksčiau. Skaitė Aldona Vilutytė.